Labvakarą visiems krepšinio gerbėjams. Sveiki sulaukę dar vienos BetSafe Lietuvos krepšinio lygos transliacijos. Šiandien mes esame Telšiuose ir šiandien čia lankosi Mažeikiai. Kurią komandą čia vėl reikia pagalbos. Menekui pagalba buvo atskubėjęs. Šį kartą ir Žalgirio komandos gynėjas Dovis Giedraitis. Jis praleido jis Utenoje. Žaidė ten 3 sezonus ir praėjusį sezoną dar pelydavo. Jomata žaidžia vienas prieš vieną, na sunku, žinoma, prieš Lauryną Birutį, prieš gerokai aukštesnį varžovą. Collinso metimos iš toli ir pavyksta pataikyti. Ataka, kai išpildytas derinys, tiesiog nusprendė poimprovizuoti. Chauncey Collinsas, kadangi buvo, galima sakyti, laisvas, o Nazas Mitrulonkas. Va, Chauncey Collinsas veržiasi į kairę pusę, Artūro Jomanto užtvarą, metimos dar vienas iš toli ir vėl taikliai pavyksta pataikyti tritaškį. Gera greita ataka, visiškai laisvas Lukas Lekavičius ir taiklus metimas iš toli, kuris lygina rezultatą. 22-23. Chauncey Collinsas į kampą, Gecevičius nieko nelaukdamas atakuo ir dar vienas tritaškis įspūdinga. Pavyko perimti kamuolį, greita ataka. Edgaras Ulanovas nesiryžta atakuoti, Kinanas Evansas visiškai laisvas ir taiklus metimas. Subirtus dar ne Collinsas, misteris. Perimetre ginasi Kevorijus Geizas, nieko nepavyko susikurti Nebaske Delamaut, bet jeigu nepavyksta, galima ataka. Mažeikiai paleidžia tritaškį iš kampo, galėjo nubausti Žalgirį, nepataiko, čia ima kamuolį Staniulis, atlieka perdimą atgal ir taiklus metimas iš tolimo nuotolio Martynas Gecevičius. Jo pirmas baudas, nes per dvejas rungtynes taip pat baudų nebuvo metęs. Antra bauda tikslo nepasiekė ir žaibiškas atsakymas, metimas ir pataiko Martynas. Gyniauja Collinsas, yra Staniulis. Ir taip pat šiame penkete yra ir Griūkė. Lieka 8 sekundės atakai, Poliukėnas į kontaktą su Rolandu Šmitu, nebloga Žalgirio gynyba, 3 sekundės lieka ir pavyksta prasiveržti. Perdėjimas į kampą, Tomas Dimša atgal, Kinanas Evansas atakuoja Dolensą, prasiveržimas Evanso ir taškai krepšyje pražanga besiginančiam žaidėjui iš tų. Vėl Žalgiris bando paspausti varžovus, Artūras Jomantas truktelį į priekį, Chauncey Collinsas, ekstra perdėjimas, Gecas iš toli ir Martynas pataiko. Šį kartą Martynas Poliukėnas dabar keičiasi gynyboje Mbaske Delamaut, metimos iš toli ir pataiko Kinanas Evansas. Gali sužaisti ir prieš nugarą rungtyniaujantį varžovą, iš toli meta Tomas Dimša, netaikliai atkovoja kamuolį Ulanovas ir 2 taškai su pražanga. Galėtų jį įveikti vienas prieš vieną, tačiau Chauncey Collinsas bando atakuoti Giedraitį, neužpuola, greita ataka, dviese prieš 3 ir Rolandas Šmitas. Jie bus labai daug, jeigu kainuos šios rungtynės Mažeikiškiams. Briūkė į kontaktą ir taškai yra įskaityti. Mažeikiai atakai skirto laiko pabaigos, prasiveržimas į kairę, Collinsas, Gecevičius meta tritaškį ir jį pataiko Martynas Gecevičius. Žalgiris iškovoja 4 pergalę, Mbaske Delamaut pralaimi 4 rungtynes, bet buvo visai, sakyčiau, netoli tikslo šiandien.